Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai. Mes pradedame tiesioginę transliaciją, kurią pristato Citadelė. Keliamės į Prienus. Vietos neatsirado Labas Gas sudėtyje, registruotų žaidėjų sąraše. Patyrė traumą su dvikovoje su Utenos komanda. Ir čia Vašingtono pirmasis metimas ir pirmieji taškai sugrįžus po traumų. Tas stovėjo neblogai gynyboje Vašingtonas. Greita Labas Gas ataka ir greitas. Rado pavyko sukurti metimui. Bet jo nepataiko. Godiliauskas, Vaitas, manau, kad forsuoja įvykius, bet šį kartą geriau stovėjo gynyboje Latvijos. Osbornas Jogminui, šiūrų pataiko, šiūrų zonas, nėra ir čia netikslus metrikio perdavimas. Leidžia atlikti dar vieną metimo Neptūnui ir jį pataiko. Matas jau matų jo gėlą. Džiokas Šalčius po krepčių tikrai buvo galima pabandyti pažaisti nugarą, o Oskaras Pleikys įveikė. Labas Gas įžaidėjai Oskaras Pleikys ir toliau baudžia. Prie Brauno liko Malmonis. Reikia pabandyti pažaisti iki galo amerikiečių, bet čia Latvius. Jogėlo gailiu šis dar kertaikliai iš toli ir vėl 11 taškų puolėjo sąskaito ir jau 20 skiria komandas. Domarko atsakymas sėkmingas. Šaličius iš 3 taškų zonos. Prienų Labas Gas komandai. Brauno kibi gynyba, lieka 2 sekundės. Vaito priverstinis metimas. Oho. Fiksuoja 14% tritaškių pataikymą. 3 iš 21. Čia Vaitas Jogėla. Abiem rankom po Maliko Vaitą. Džiulianas Vašingtonas įtrauktas į rotaciją. Pagaliau Justinas Jogminas. Čia 3 patraukė. Taip reikalas Neptūnas. Netgi padidino savo pranašumą iki 28. Tačiau čia šį vakarą nu ir vėl. Domarkas iš toli, 3 taškai. Krepšininkus. Minėkis žaidžia prieš Mockų. Pats nuojas Minėkis iki galo. Kamuliai Pleikio sąskaitoje. Čia gali padėti tašką tą ir daro Oskaras Pleikis. Vienas geriausių Pleikio karjeros rungtynių. Neptūnas pervažiavo Prienų Labas Gas.